Taip pat iš Lietuvos kariuomenės tarnybos komunikacijos departamento specialistų istoriką Karolį Zikarą, kuris galbūt jums daugiau papasakos išsamiau tam tikras dalis, kas čia buvo minėta paminėtas. Labai diena. Kaip ir minėta, aš esu Karolis Zikaras iš strateginės komunikacijos departamento analizės ir planavimo skyriaus. Nepaprastai didelė garbė kalbėti prieš mokytojus. Aš kalbėsiu pratęsdamas praeito pranešėjo temą, šiek tiek įsigilinsiu į vieną iš sričių to, kas buvo apibendrinta. Mano pranešimo tema bus būtent kaip informacinė įtaka yra plėtojama internetinėje erdvėje. Iš principo, dabartinėmis sąlygomis, kuomet mes gyvename, taip vadinamo, informacinėje visuomenėje, yra linkstama manyti, jog šiuolaikinis žmogus, šiuolaikinės visuomenės atstovas yra nepaprastai gerai informuotas. Todėl, kad iš tikrųjų jis turi daugybę informacinės sklaidos įrankių yra jam prieinami. Yra televizija, laikrašiai, internetas. Tačiau, stokojant kritinio mąstymo, tasai suvokėjas, kuris yra būtent kitame, tarkim, ekrano gale, tas, kas skaito laikraštį, kas žiūri televizijos žinias, jis yra galbūt ne tik geriau informuotas, bet tiesiog yra daugiau priemonių jį dezinformuoti. Tai reiškia apie vieną būtent ir svarbiausių šių dienų įrankį, tai yra internetinė erdvė. Konkrečiai daugiausiai dėmesio norėčiau skirti būtent taip vadinamų internetinių brigadų veiklą. Šiek tiek istorijos. Pirmiausiai, tokių kaip kas yra apskritos internetinės brigados? Tai yra, paprasčiausiai kalbant, interneto komentatoriai, kurie rašo komentarus už pinigus ir jų rašymo tikslas yra būtent suformuoti vienokią ar kitokią informacinę atmosferą, tarkim. Pirmosios apraiškos tokių komentatorių atsirado Kinijoje, būtent apie 2004 metų periodų, kuomet reiškia, Kinijoje atsirado ir įsigalėjo internetinė žiniasklaida, pasipylė tam tikrų metų komentarai liaupsinantis valdžią, taip paprastai tariant. Ir paskui buvo išaiškėjo, jog tiesiog esama būtent valdžios atstovų samdomų komentatorių, kurie būtent rašo tuos pozityvius komentarus. Sekantis pavyzdys tai būtent yra Rusijos. Lygiai taip pat, kaip ir Kinijos atveju, būtent taip vadinamos Putino Rusijos epochoje atsirado irgi buvo pastebėta, jog nepaprastai yra daug pozityvių komentarų, būtent pasisakančių pozityviai apie Putino administracijos valdžią. Ir po nepriklausomų žurnalistų Rusijos žurnalistinio tyrimo išaiškėjo, buvo rasta žmonių, kurie pasisakė, prisipažino, jog jie už tam tikrą mokestį, tai yra už 30 rublių, jos dėl to užsienio žiniasklaida praminė 30 rublių armiją. Reiškis, yra gausybė prisamdoma šitų komentatorių ir jie tiesiog reiškia, rašo tos komentarus. Būtent tada ir susiformavo šitas mūsų naudojamas terminas, būtent internetinės brigados. Žurnalistai rusų būtent patys jie taip jas ir pavadino. Tai štai, maždaug kaip tai veikia. Būtent, kadangi mums yra aktualu, kaip tai vyksta Lietuvos informacinėje erdvėje, tai mes pakalbėsime būtent apie Lietuvos atvejį, pasiremdami užsienio analogais. Na, yra kažkoks tai be abejo
ta schema nesudėtinga, yra kažkoks tai tas kuratorius, kuris tiesiog kuruoja ir duoda tam tikras žinutės, pasako, po kokiais straipsniais reikia rašyti komentarus ir maždaug kokio pobūdžio. Ir tie komentatoriai jau dirba, jie užpildo visą erdvę, reiškia, savo komentarais. Be abejo, geografinis aspektas yra tas, kad visi žinome, kad jeigu tai yra internetas, tai galime tai daryti iš bet kur. Svarbu, kad būtų kalba žinoma, kad mokėtų tas komentatorius būtent tos vietinės, pavadinkim, rinkos kalbą vietinę. Ta, ką mes matome būtent Lietuvoje, na ir šiaip, tarkim, tų komentatorių požymių tokie indikatoriai. Tai yra, kad jie esą internetinėje erdvėje 7 dienas per savaitę, 24 valandas per parą, jie būdų nuolatos. Jų leksikoje pastebima pagarbi baimė reiškias, sovietiniams ir Rusijos specialiosioms tarnyboms. Tiesioginiai pasisakymai prieš vakarus, nostalgija sovietiniam laikam, pakankamai toks žargoniškas leksikonas, be abejo dažnas nikų, taip vadinamų nikneimų kaitaliojimas. Na ką, ir pereikime prie pavyzdžių. Būtent priešingai nei, tarkim, Rusijos ar Kinijos atveju, Lietuvoje šitie komentatoriai, jie neformuoja kažkokios, jie nieko neliausina, jie būtent, jų tikslas yra suformuoti tokią neigiamą atmosferą. Štai pavyzdys, tarkim, čia yra 2010 metai, kuomet mes, kaip paminam, mūsų prezidentas reitingai buvo tikrai labai aukšti, na, jie vis dar aukšti, bet tada buvo ypač aukšti. Ir jinai tiesiog pozityviai pasisakė apie kariuomenės dalyvavimą alijanso misijose. Na ir pamatome, kad yra 24 teigiami komentarai, 76% neigiamų komentarų. Žodžiu, disproporcija didelė. Sekantis pavyzdys. Buvo paskelbtas straipsnis apie tai, kad WikiLeaks atskleidė slaptus dokumentus apie kariuomenės veiksmus, apie Lietuvos būtent kariuomenės veiksmus Afganistane. Po straipsniu atsirado 664 komentarai. Pusė jų priskirti prie neutralių, ta prasme, jie nepasisakė nei už, nei prieš. Pusė pareiškė vienokią ar kitokią nuomonę. 62% tų pasisakiusių, išreiškusių kažkokią konkrečią nuomonę, 62% buvo neigiami. Ir net trečdalis iš tų neigiamų komentarų buvo parašyti 4 komentatorių. Tai yra apie 100 komentarų parašė 4 asmenys. Tai galima buvo suprasti tiesiog iš jų IP adresų. Na, žinot, reiškia, to kompiuterio, iš kurio rašomas vardas pateiktas skaitmenimis. Tai reiškia, va čia tie yra iksiukais užslėpti, būtent skaičiukai. Bet va matot, reiškia, būtent neigiami komentarai. Vienas parašė 35 komentarus, kitas parašė 28, kitas 19, kitas dar 14. Ir visi jie pasivadindami skirtingais vardais, reiškia, kaip skirtingi komentatoriai, būtent ir parašė tą kritinę masę neigiamų komentarų. Na ir iš karto tada kyla klausimas, kodėl taip yra, kas čia vyksta, gal taip kažkaip gali būti, bet iš principo dar yra tokių indikatorių, kurie parodo, kad vis dėlto tai nėra atsitiktinumas, nėra kažkokie tiesiog gal savaime patys iniciatoriai tiesiog koktelė internetininkai. Vienas iš tokių dalykų, kurie tai parodo mūsų manimą, tai yra, jog jie naudoja paruoštukus. Tarkim, pamatote, yra štai data 2011 sausio 28 ir 2010 rugpjūčio 21, reiškia 8 mėnesių skirtumas ir copy-paste yra nukopijuota ta pati, tas pats sakinys po visiškai skirtingais straipsniais.
Tai jeigu žmogus tiesiog rašo iš savęs, tai jisai jau nu, nekopijuos tos savo nuomonės, jisai ją tiesiog parašytų. Toliau. Kitas pavyzdys, kuris taip pat irgi kaip ir mūsų nuomonė kaip ir įrodo tų internetinių brigadų veikimą būtent Lietuvos erdvėje. Čia, kol skaitote, aš trumpai nupasakosiu kontekstą, kas čia tą kartą įvyko. Tiesiog buvo patalpintas eilinis pranešimas spaudai į vieną iš portalų, Delfi, kaip matote, apie Lietuvos kariuomenę. Ir tai buvo padaryta penktadienį po 11 valandos vakaro. Na, kaip iš principo jau normalų žmonės nesėdė dažniausiai prie kompiuterio ir neskaito Delfio tokiu metu. Arba kur nors susitikę su draugais salų geria, pavyzdžiui, arba jeigu jau neturi su kuo susitikti, žiūri televizorių arba eina miegoti. Nes tikrai buvo jau vėlų ir buvo penktadienio vakaras prieš savaitgalį. Ir pasirodžius, reiškia, įdėjus tą straipsnį, iš karto po kelių minučių pasipylė lavina neigiamų komentarų būtent apie Lietuvos kariuomenę. Na ir autorius, kuris, reiškia, stebėjo, kaip yra įdedamas tas jo tekstas, jisai paėmė ir parašė tam komentatoriui, tiksliau tiems komentatoriams, nes jie vadinosi skirtingais vardais, tačiau jisai matė IP adresą ir suprato, kad čia yra tiesiog vienas tas komentatorius. Ir jis iš tai parašė tokią provokatyvę žinutę. Ir parodydamas savo neprofesionalumą, vis dėlto tas reiškia profesionalus, tai pavadinkime jį komentatorius, jisai vat, faktiškai ir prisipažino, kad jisai toks yra. Nes jisai va štai parašė, o man yra tas pats, kad tu matai mano IP adresą ir supranti, kad čia aš vienas viską rašau, bet aš esu visai kitoj šaly. Ir tu man nieko nepadarysi, nieko tu čia nieko, neturi priemonių tokiais. Na, tai štai, reiškia, kalbant, grįžtant, reiškia, prie šitų internetinių brigadų, kam tai reikalinga? Iš principo, vat aš galiu pasakyti savo asmeninių pavyzdžių. Aš nors esu Lietuvos kariuomenė civilis darbuotojas, tačiau aš esu taip pat ir karys savanoris ir aš esu buvęs misijoje Afganistane. Ir mes, iš tikrųjų, na, atsirasdavo kažkokios informacijos, tarkim, Delfi apie mūsų ten misiją, tarkim, kažką išminavo, sunaikino sprogmenis, ten įteikė kažkokią paramą. Ir, na, vis tiek įdomu paskaityti, ką apie mūsų rašo, reiškia, tarkim, Delfis. Ir tu skaitai. Ir komentarus natūralu pasižiūri. Pasižiūri komentarus ir tada suvoki, kad iš principo niekas Lietuvoje tavęs nepalaiko, nes okupantai, žmogžudžiai, amerikonų pakalikai, ta prasme, ir tai yra visa masė tų komentarų. Ir kol tu nežinai, vat, kad iš tikrųjų ne paprasti Lietuvos žmonės parašo, o čia yra specialiai formuojama, tai tas iš tikrųjų veikia labai žlugdančiai. Lygiai tas pats yra visos Lietuvos mastu. Paskai atsidarai, pamatai, kad iš tikrųjų tavo bendrapiliečiai, tautiečiai yra nusiteikę antilietuviškai, nes visi komentarai yra, kokia Lietuva yra bloga, kokia valdžia yra bloga, kaip viskas yra blogai ir tu supranti, kad nu, iš tikrųjų yra labai blogai. Nes visi taip mano, tai negi aš vienas tik tais reiškia toks čia esu, kuris manau kitaip. Nu, tai turbūt aš keistu. Arba tiesiog galvoju, kad visi išprotėjo. Ir vienintelė išeitis turbūt išvažiuoti tiesiog būtų geriausia. Tai būtent šitų vat, komentatorių tikslas ir yra sukurti neigiamą atmosferą, neigiamą informacinę aplinką. Dar keletas tokių pavyzdžių apie kitas truputėlį priemonės, kuriomis priešiška veikla internete yra ir gali būti vykdoma. Tarkim, 10 metais prasidėjo labai didelės Saber Strike pratybos, kuriuose dalyvavo Lietuvos, Latvijos kariuomenės, taip pat kitos NATO sąjungininkų šalis. Na, tai buvo vienos iš eilinių, tačiau gan stambios pratybos. Na ir tų pratybų metu
bet kaip yra parodyta toj rožiniai laiko ašį, du Rusijos bombonešiai priartėjo prie Latvijos sienos. Kas irgi yra pakankamai įprasta praktika, jie tiesiog pasižiūrėjo, kaip čia reaguos prieš lėktuvinį gynybą. Na ir aišku, pakilo NATO būdintys naikintuvai, kurie irgi priskrido, tam palidėjo jas. Rusijos bombonešiai nuskrido į savo bazę, naikintuvai grįžo į Zoknius. Ir, reiškia, pasirodė Delfija tiesiog pranešimas spaudai apie tai, kad taip įvyko. Tačiau po kurio laiko, paspaudus būtent ant nuorodos į tą straipsnį, vietoj šito straipsnio vaizdo, kurį aš jau rodžiau, vat štai atsirastavo toks vaizdas. Galite patys pamatyti, kas čia parašyta. Nu ir visi labai sunerimo ir nustebo, kas čia atsitiko. Ir tada paaiškėjo, nu, su to buvo kovojama ten, Delfio žmonės kovojo labai ilgai, labai sunkiai į tą, čia yra taip vadinamas defacementas, informacijos pakeitimas kita. Reiškia, jį ten per kelias valandas atstatė tą normalią informaciją ir po to išaiškėjo, kad reiškia, serveryje Estijoje pagrindiniam Delfio kažkas dar prieš prasidedant šitom pratybom, gerokai prieš, kuomet vyko šitų pratybų planavimas dar, pasidarė landą, na, tarytum, išlaužė spyną, pravėjo duris, bet nieko nedarė. Ir, reiškia, atėjus laikui, būtent, na, va, įkišo šitą vietoj to. Tai ką tas rodo? Jie irgi pasidarė kažkokias pratybas. Jie padarė pratybas, įsivaizduokit, jeigu kyla, tarkim, kažkoks konfliktas, kažkokia krizinė situacija, vadinasi, bet kokį straipsnį galima pakeisti bet kokią dezinformaciją. Tai irgi, kaip sakant, reikia turėti omeny, kad tai yra įmanoma techniškai ir kai kas tiesiog jau pasitreniravo tai daryti. Tai čia tokių pavyzdžių iš praktikos irgi yra, pasaulyje taip atsitinka įvairūs chuliganai ar pavadinkim teroristinės organizacijos būtent tokius defacementus padaro, išsirenka kažkokį taikinį, oficialią kokią nors svetainę ir tiesiog pakeičia. Jos turinį, na čia tokie va, chuliganiški pavyzdžiai, sakyčiau. Na, o čia prisimenat visi bronzinio karo Estijoje atvejai, tai irgi va, buvo nulaužę jų daugumos valstybinių saitus ir visur va toks vaizdas buvo. Čia kaip buvo karas Gruzijoje, čia va irgi jų toks va darbas. Na, Lietuvoje matyt irgi, kai buvo paskelbtas įstatymas apie sovietinių ir nacistinių simbolių atsakomybę už juos, tai buvo irgi eilėje oficialių svetainių, buvo atsiradę štai tokie vaizdai vietoj normalios įprastos informacijos. Baigiant, tiesiog dar noriu jums parodyti, reiškia, yra keletas portalų internete, kurie tiesiog, na, atvirai skelbia anti, tai pavadinkim senoviškai, antivalstybinė informacija, tai, na, kaip ir būtų, nebūtų neteisėta mūsų demokratiškai šaly, bet ten yra tikrai skelbiami tie ir sovietiniai simboliai, ir yra daug informacijos kurstančios tautinę nesantaiką, kas yra baudžiamose, tačiau nepaisant to padaryti jiems nelabai ką galime, todėl, kad jie yra ne Lietuvoje žinoma, jų serveriai yra įvairiuose pasaulio šalyse ir faktiškai kažko tai imtis prieš juos nėra galimybių. Ir dar tiesiog paleisti keletą skaidrių be jokių komentarų, kad pamatytumėt, koks tam turinys jų kai kuriuose jų būna. Na, maždaug va taip. Na, visokia beprotybė, žodžiu. Tai va, iš principo, grįžtant trumpai prie tos va, diskusijos temos, ką galima būtų padaryti, tai manau irgi, kad visų svarbiausias dalykas tai yra informatumas. Mes neturime kažkokių tai resursų, kad imtis kažkokių labai didelių kontrapriemonių prieš tą vykdomą propagandą, bet kadangi mes esam demokratinė visuomenė, tai mes turim kovoti prieš tai būtent informuodami savo piliečius nuo pat mokyklos suolo, kad
tiesiog yra intencijų manipuliuoti jais, yra intencijų ir yra galimybių tiesiog juos klaidinti. Ir vienintelis, reiškia, prieinamas ir efektyviausias būdas tai yra švietimas ir informavimas. Tai iš mano pusės tiek. Dėkoju už dėmesį, jei turėsite kažkokių klausimų, pasistengsiu juos atsakyti. Ačiū. Ką tai reiškia, koks turinys, kad iš to žmogaus tu turi kažką išgirsti tokiu, ko pats nežinai. Tai tokie pranešimai, kuriuos dabar klausom, jums turi patiems padėti susiorientuoti, kad jūs netaptumėt manipuliacijų aukomis. O kad bandoma manipuliuoti, jūs kokiu įkiausiai matote, trečdalis komentarų eina iš užsienio, reiškia trečdalis neigiamų komentarų ir formuoja nuomonę. Kada pasižiūrim daugelį dalykų, tai akivaizdu, kad yra sąmoningai padaroma ir čia svarbiausia mokytojų susiorientuoti. O ką siūlote? Teigiamus rašyt? Ne, nerašyt. Mąstyt. Nu, mąstyt, tai čia savaime suprantu. Galite diskutuoti šio klausimo prie kavos, kuri yra koridoriuje.